Kovo 18-19 dienomis rengiama priešvelykinė maisto banko akcija. Geros valios žmonės kviečiami aukoti nepritekliuje gyvenantiems ilgo galiojimo produktų. Pernai maisto banko akcijos metu Lietuvos gyventojai skurstantiems paukojo 426 tonas maisto produktų už daugiau kaip 630 tūkstančių eurų. Sveiki, tai tik pirmoji naujiena penktadienio ekstra žiniose. Konstitucinis teismas priėmė nagrinėti prezidentės Dalios Grybauskaitės kreipimąsi, ar priimant vyriausybės nutarimą dėl kurortinių apsaugos zonų panaikinimo, nebuvo pažeista konstitucija. Pernai rudenį vyriausybė iš savo nutarimo išbraukė visą skyrių, kuris reglamentavo kurortų apsaugos zonas. Paaiškėjo, kad šio skirsnio panaikinimo siekė Druskininkų meras socialdemokratas Ričardas Malinauskas. Jis dėl to nekartą skambino aplinkos ministrui Kęstučiui Trečiokui, vyriausybės kancleriui Alminui Mačiuliui ir kitiems pareigūnams. Tuo metu teisme vyko viešojo intereso gynimo procesas dėl Druskininkų centre ant ežero kranto statomo prabangaus gyvenamojo namo praminto Vijūnėlės dvaru. Tarptautinio valiutos fondo siūlymas stabdyti minimalios algos kėlimo tempus sukėlė audrą. Mažiausiai uždirbantys šalies gyventojai kelia pasipiktinimo bangą, jog išgyventi iš minimumo tapo nebeįmanoma. Nebejotinai reikia didinti minimalią algą, nes šiuo metu kitos išeities ir nėra. Nebejotinai, tačiau tas didinimas, aišku, privers, kaip aš sakau, ypatingai periferijoje, ypatingai regionuose, vėlgi eiti į šešėlį ir apsunkis ypatingai mažų įmonių veiklą tuo pačiu ir labai minimaliai pagerins dirbančiųjų padėtį. Tačiau ir ekonomistai stoja į tarptautinių ekspertų pusę, mat situacija Lietuvoje išties paradoksali. Minimalus atlyginimas jau kuris laikas auga sparčiau nei bendras darbo našumas. Tas efektas, kurį ūkis sukuria vienai darbo valandai arba vienam žmogui, kaip mes jį bematuotumėm, ir minimalus algos spartesnis augimas negu vidutinio atlyginimo augimas visą laiką iššaukia tam tikrus ekonominių skaičių įvairius interpretavimus ir manau, kad Tarptautinis valiutos fondas į tai atsižvelgdamas ir pateikė tokią pastabą. Kasmet į sostinės policijos rankas patenka daugiau kaip 3 tūkstančiai miestiečių pamestų daiktų. Pareigūnai pasakoja, jog saugyklose jau sukaupta gausi gyventojų dokumentų bei mobiliųjų telefonų kolekcija. 2015 metais buvo rasta iš 3000 daiktų, dokumentų, kurios pristatė žmonės arba pranešė apie tokius daiktus. Tai yra įvairūs daiktus, nuo dokumentų iki telefonų ir visokių kitokių daiktų, dviračių būna. Nors liaudies išmintis sako, kad nuo neapdairumo vaistų nėra, visgi savo atidumu nepasitikintys gyventojai vis dažniau varsto draudimo kompanijų duris, norėdami apdrausti visą savo turtą. Savanoriams šauktiniams bus didinamos išmokos. Vyriausybė pritarė krašto apsaugos ministro Juozo Oleko siūlymui didinti išmokas savanoriams šauktiniams. Įstatymas keičiamas, norint dar labiau paskatinti jaunuolius savo noru atlikti nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą, gerinti tarnybos sąlygas, didinti kario profesijos patrauklumą. Seimas pritarė teiktoms karo prievolės įstatymo pataisoms, kad finansinėmis išmokomis būtų skatinami ne tik savanoriai, bet ir metinėme šaukimo sąraše esantys ir pirmumo norą atlikti tarnybą pareiškia asmenys. Dabar kiekvienas šauktinis atitinkamai pagal tarnybos rezultatus baigęs 9 mėnesių tarnybą gauna nuo 76 iki 125 eurų mėnesinę kaupiamąją išmoką. Savanoriams papildomai mokamas 25% priedas. Vilniaus vandenys atleidžia 200 darbuotojų. Sostinės vandentiekio įmonėje darbuotojams įteikti atleidimo lapeliai. Darbo neteks 200 žmonių. Vilniaus vandenys ketina atsisakyti penktadalio darbuotojų. Tai vienas pirmųjų įmonės pertvarkymo etapų siekiant didesnio veiklos efektyvumo. Bus peržiūrėtas žmonių užimtumas, krūvis, svarstoma, kad galbūt logiškiau būtų turėti mažiau, bet geriau mokamų darbuotojų. Kaune prasidėjo tradicinė 16-oji Kazimiero mugė. Nuo Mickevičiaus gatvės iki pat Rotušės išsirikiavę prekybininkų kioskeliai pritraukė rekordinį lankytojų skaičių. Juose gausų rankų darbo mezginių, medinių žaislų ir kitų nematytų rankdarbių. Netrūksta įvairiais užkandžiais ar vaisiais paskanauti viliojančių pardavėjų. Šventės globėjas Kazimieras Tarkevičius, sveikindamas kauniečius su didžiausia pavasario švente, gyventojams dovanojo išskirtinį koncertą.
Čia, skaityčiau, toks tiltas tarp miesto ir kaimo. Ir čia galim geriausiai pamatyti, kas per tuos metus, kaip kas pasikeitė. Jeigu nori autentikos, nori to, kas nuo amžių pas mus buvo kaimuose kuriama, audžiama, kepama, tai reikia ateiti į mugę ir po to atėjus į restoraną jau ar jau į parduotuvę užsukus, galėsi atskirti, kas tikra, kas netikra. Tai čia mugė tai savotiškas toks tokia poligonas, laboratorija. Ir kaip įprasta, ekstra žinių pabaigoje trumpai apie savaitgalio orus. Savaitgalis anot sinoptikų į šalį net neš nei saulės, nei šilumos. Šeštadienio naktis bus debesuota, daug kur palis. Termometrų stulpeliai rodys 4-5 šalčio. Tik pajūrio zonoje laikysis apie nulį. Įdienojus debesuotumas didės, lietų keis sniegas. Kaune ir Klaipėdoje vyraus lengvas pliusas. Vidurio ir šiaurės Lietuvoje laukiama nedidelių šalnų. Tiek naujienų paskutinę darbo dieną ekstra žiniuose. Ačiū uždėmesį. Kitą savaitę studijoje dirbs žinių redaktorė Karolina Butrimė.